į tavo mėlynas akės. Ar žiūriu per ilgai, iš kartės baigiu begėdiškai lėtai. Vienas kito naivumo žaidžiam kurdami planus, ir vėl tas jausmas viduj, tai netikra suprantu. Koks aš vėlas tu man. Laukiu, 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 laukiu čia tavęs, kur leisim likusias gyvenimo dienas. Aš laukiu, laukiu, laukiu čia tavęs, kur srovės nusineš gyvenimo dienas. Laukiu, laukiu, laukiu čia tavęs, ir vėl nepastebėjau dega žaromis. Bravo, koks gražus jau balsas ten apačioj. Dega žaromis. Ką, nieks nesusuko? Sveiki. Labas. Labas vardu. Aronas. Aronas. Aha. Įdomus vardas, geras. Gražus vardas. Ačiū. Nenoriu grįžt namo. O-o. Šviesos teks dar ilgai. Kos mane tvirčiau. Oi, kaip gražus momentas. Šią naktį. Jausmai iš dosėdesiai. Tai akivaizdu, man čia tiek drovu. Šį kart galim klyst, nes mums priklauso sena. Hei! Atsisuk ir prieik arčiau. Nereikia klausyti. Beveik nieks nepasikeitė. Kiek tų metų tada buvo pirmi? Berods 12. O dabar? 17. Wow, aš galvoju daugiau metų praėjo. Tu toks, iš tavęs branda tokia eina graži. Tai tau reikėjo 5 metų, kad sugrįžtum. Aš jau žadėjau dar vėliau grįžti, bet kadangi esu nekantrus žmogus, tai nebeišlaukiau, tai užsiregistravau. Pirmyk man, kaip tau sekėsi vaikų balse? Pirmam sezone iki Trikovo, antram irgi iki Trikovo, bet šiaip pirmas sezonas, manau, buvo geriausias, toksai topinis. Jaudinasi man to stipriai, ne? Jo, nes labai jautėsi, žinot, kaip būna, labai balse jaučiasi, kai yra jaudulys. Man atrodė, kad kažkas tave tampo visą laiką. Atrodo, kad yra įtempta styga ir ją vis kažkas tampo, nes viskas labai, labai taip kažkaip nedrąsiai plaukioja, taip nesaugiai, atsargiai. Lyg atrodo, jau kažkokio užtikrintumo atsiranda, bet tada kažkur visiškai kita pusė. Ir toksai drebulės, tokio, žinai, vizualizacija galvoj buvo. Tai norėtųsi man iš tavęs, kad tu eitum į sceną, bet labiau užtikrintai tiesiog, nes noras yra didelis, tas yra faktas, jeigu tu trečią kartą jau ateini į balsą, tai yra geras ženklas, bet reikia sutvirtėti ir gal padirbėti, gal ir tokio pakaupti informacijos, įdėti daugiau pastangų ir ketvirtą kartą sugrįžti su daugiau jėgos tiesiog ir tokio tvirtumo. Aha. Ačiū tau. Be galo. Ačiū jums. Iki. Atrodai, iki. Atrodai labai fainas. Ačiū jums labai. Koks mielas. Kiek charakterio jame yra, eik tu savo, tu mes čia... Mes čia padarysim. Nu ką? Kaip jauties? Nežinau, ta prasme, aiškus liūdna. Norės, kad atsisuktų, bet yra kaip yra.
Yes. Ta prasme, charakteris laimėjo, žinokit, charakteris laimė. Ateik čia truputėlį, žemyn. Aš manau, gal tokio savęs išbandymą, tokioje atmosferoje. Nežinau, tiesiog man šis projektas yra gan artimas. Vis tiek aš čia dalyvavau 12 metų, čia jau taip seniai. Galėtum kažką papildomai, pavyzdžiui, padaryti tam, kad pasilikti čia? Dabar esame, taip galėčiau, bet yra kaip yra, kaip sakiau. Nieko, kažkaip nesusireikšminu aš. Viskas gerai. O turi širdį vilties dar kažkiek tai? Taip, vilties turiu. Žiūrėk, aš to pasakysiu vieną didelę paslaptį, kurios negalėsi niekam išduoti, gerai? Tu dar ir dabar keliauti pra šitas duris. Aha. Taip nutinka labai retai. Todėl, kas be nutiktų tenai, vertink šitą galimybę, gerai? Gerai. Pirmin. Labas, Aronai. Sveikas. Sveiki. Labas. Tu buvai toks nuostabus ant scenos, kad aš tu noriu padaryti specialų pasiūlymą. Aš esu Tomas Frifinga, čia mano slaptas kambarys ir aš esu slaptas penktas mokytojas. Aha. Aš rinku savo komandą. Tu turi viską, man žiauriai patinka tavo charakteris, aš noriu, kad tu būtų mano komandai. Tai žinoma. Tu man... Yes. Yes. Arnai, man rodo, mes eisim toli, bus geras sezonas. Ir kai jiem visiems mes ateisim ant scenos ir parodysim, kad tu esi čia ir kad mes einam toliau, žinok, man atrodo, suvalgysi savo žodį. Nespėjai pamatyti visų pasirodymų? Nenusimink. Visus jos rasi Lietuvos balso YouTube kanale.